priešintis okupaciniai sovietiniai valdžiai ir skatino ir stimuliavo nuo pat pradžių iki pat pabaigos būtent okupacinė sovietinė valdžia. Ir nepasakyčiau, kad dar kas nors kitas. Savo žiaurumu, savo nu, tokiu baisumu, kvailumu, jinai tiesiog, taip sakant, privedė prie to, kad nebūti jos priešų niekaip neįmanoma. Niekaip neįmanoma. Ir prasidėjo man asmeniškai tai, kai aš buvau 5 metų amžiaus. Buvo 41 metais, tarp prieš karą, mano tėtis, čekistų areštuotas, tam bažnytkaimėje mano gimtajam, mano tėtis ir dar kiti 7, iš viso 8 vyrai, vieną naktį buvo areštuoti, suimti, išvežti į Telšių kalėjimą ir karui prasidėjus, Rainių miškelėje, žiauriai, sadistiškai nužudyti. Va. Na ir aš būdamas 5 metų amžiaus, suprantama, apie kokį nors ideologiją, apie kokį nors ten laisvę ar nepriklausomybę, jokį supratimą neturėjau. Bet kad šitaip žiauriai žudyti žmonės, tai ir vaikas būdamas supranti ir tokiu būdu tapau sovietinės valdžios priešų. Na, o kai išstūmė vokiečius ir sugrįžo vėl raudonoji kariuomenė, prasidėjo partizaninis pasipriešinimas. Aš jau tada buvau 10 metų amžiaus. Tai toks laikas, toks amžius labai patogus buvo partizanams talkinti. Ir va, lakstydavau, tai šiandien, tai ten, tai šitai ta. Va, taip, taip, viskas prasidėjo. Ir neįsivaizduoju, kad būtų galėjusi man tada ateiti mintis, talkinti ne partizanams, besipriešinantiems sovietiniai valdžiai, o talkinti sovietiniai valdžiai. Neįsivaizduojamas turbūt dalykas. Na, lageriuose, kalėjimuose irgi sunku be abejo buvo. Labai sunku. Ir pasipriešinimo laiku iki suėmimo buvo nelengva. Teko nemažai visko iškentėti. Labai sunkiai susirgau, stuburo tuberkuliozė. Peršalęs vienos partizaninės tokios operacijos metu. Nu va, suėmė, nuteisė sušaudimui, bet nesušaudė. 4 su virš mėnesius laukiau, pakeitė 25 metais. Bet kadangi gulėjau gipse nuo kaklo iki kelių, va, tai džiaugsmo man nebuvo, kad nesušaudė. Nes aišku, kad tokia sveikata lageriuose, kalėjimuose išgyventi 25 metus niekaip neįmanoma. Ir todėl tokia beviltiška situacija, kada nu, kokia prasmė, kad dabar aš kankinčiau 25 metus kalėjime. Tai būtų geriau sušaudė. Lageriuose, kalėjimuose irgi nelengva. Na, bet, va, kas čia klausime yra, kas padėjo ištverti. Vilties išlikti gyvas tikrai neturėjau. Bent jau 2/3 iš tų 25 metų, kol dar sėdėjau tenai tuose nelaisvėje, tikrai buvau įsitikinęs, kad į laisvę išeiti man niekada neteks. O be to, jeigu išeisi tą sovietinę laisvę, argi tai laisvė? Nu kas iš to, kad aš išeisiu? Ką aš tenai beveiksiu, būdamas be sveikatos, nebe pajėgus, nei priešintis, nei dirbti, nei ką nors tokio. Va, taip kad, na, o ištverti, nepalūžti,
Manau, kad buvo, kaip čia pasakius, aš turėjau labai gerą senelę. Ji labai daug pasakų mokėjo. O aš mėgdavau klausytis jos pasakojimus ir pasakas, ir šiaip visokių nutikimų iš gyvenimo. Va, ir jos pasakojimais jau pas mane kažkaip iš vaikystės buvo susiformavęs toks suvokimas, kad istorikai niekada nesidomi, kiek metų žmogus pragyveno. Domisi tik tai, kokius jis paliko pėdsakus šioje žemelėje gyvendamas. Gražius, negražius, jeigu gražius, tai ir istorijai besidomintys grožysi tokiu palikimu, jeigu negražus tie pėdsakai, tai žmonėms, plinda prakeiksmai, o ypač baisu artimiesiems, vaikams, anūkams, kad va, mano ten tėvas, senelis ar kas nors šitai pritapšnojo. Va, tai, o kiek metų pragyvensi? Ar 20, ar 100, a koks skirtumas? Iš amžinybės, žvelgiant, tikrai labai nedidelis skirtumas. Tiek ar tiek metelių tų. Tai va, šitą turint omeny, svarbiausia, reiškia, norėjusi, kad nepasitapšnoti. Svarbiausias rūpestis buvo, kad nepražiopsočiau, kurioje barikado pusėje aš šiandien stovėjau ir stovėsiu rytoj. Ir va, šitaip ir gyveni žmogus. Ir gali atlaikyti viską. Nu, suprantama, turbūt, kad pagrindinis dar jėgų ir dvasios šaltinis, tai tikėjimas. Žmogui, tikinčiam, kad dievulis tave mato. Dievulis yra gailestingas, dievulis yra geras. Be to, auka, kuo didesnė, tuo vertesnė, bet kuriuo požiūriu imant. Va, tai ta auka, ta kančia darosi lengva. Mano jungas saldus, mano mašta lengva. Čia yra šventi teisybė. Sunku tiems žmonėms. Būdavo, sėdėdavo v lagerį, palūždavo žmonės, netikintis kaip taisyklė, arba praradę tikėjimą. Nes pragmatiškai žiūrint, nu kokia prasme čia priešintis, kai nėra jokios vilties laimėti. O mano supratimo, labai kvaila yra turėti viltį nugalėti blogį. Gėris ir blogis yra kaip ir Dievas ir velnės, amžini. Šita kova yra amžina. Frontas gali pasistumėti, tai čia, tai čia, tai daugiau, tai mažiau, bet tikėtis, kad, va, nu juk istorijos, jeigu žinome puikiai, nėra buvę valstybės ar istorinio laikotarp, kad būtų buvus tik šventa teisybė ir gėris kažkoks, tai ir jokio blogio. Nu nėra tai buvę. Ir nebus niekada. Visada bus taip. Žmonės, kokie buvo tokie, ir yra. Tik skirtumas gal toks, kad jeigu senovėje su basliu galėjo vienam karbo sprando užvokšti, o šiandien su atominė bomba vienas gali dešimtims tūkstančių užvokšti. Visas skirtumas. Bet, kaip matome pasaulyje, tai blogio to kiek tik norite, bet gėrio irgi. Bet gėrio irgi. Va, ir koks man skirtumas, vienu žodžiu, ką daro kažkas. Man svarbu, ką aš darau. Tai va, tokiu būdu ir pasisekė išgyventi, išlaikyti, sustiprėti. Ir jeigu
kalėjimą buvau nuneštas ant neštuvų, tai iš kalėjimo parvykau savo kojomis. Ir grįžęs dar net šeimą sukūriau, net šešis vaikučius užauginau. Jauniausias dabar irgi studentas paskutiniam kurse. Nu, apie partizaninį pasipriešinimą, apie lagerius, kalėjimus, tremtį. Yragi, ai, be knygų išleista, o jūs, nebejoju, nei kiek, skaitant visuomenės. Va, todėl turbūt žymiai jums paprasčiau pasiskaityti, kas jau aprašyta, nes aš abejoju, aš galėčiau dar ko nors naujo ir įdomaus papasakoti. Va, na, o iš savo asmeninių nuotykių kokių nors, nu kągi, jų buvo įvairiausių, bet tai buvo tik tai kai kurie epizodai, o pagrindinis dalykas, tai sunkus, nuobodus, pilkas vargas ir daugiau nieko. Juk kaip ten bebūtų. Vyksta siautimas. Partizanai pasislėpė žemynėse bunkeriuose po žemę, ypač jeigu kur nors miške, va, tai turi 3 dienas, savaitę gulėti, nevidėti, nesukosėti, ne, taip toliau, reiškia. Nu, argi tai įdomu. Nu, tikrai, nežodžiu, bet sunku. Tuo labiau, kad daugelis sužeistų, jau be sveikatos ir panašiai. Na, o visokių komiškų tokių atvejų ir šiaip savo įdomių visokių nuotykių, be abejo, pasitaiko ir kovoje, ir šiaip savo gyvenime, kur taip nori. Tai aš, nu, matote, mano visą tą, jau sakiau, prasidėjo veikla dar vaikystėje. Va, gyvenau mano tėviškė, taip sakant, greta klebonijos. Klebonas buvo labai energingas žmogus. Va, mano tėviškė, nu, namelis, taip sakant, sodelis toks gražus buvo, tai kai atvažiuodavo NKVD-stai siautimą daryti apylinkėse, tai visuomet apsistodavo mūsų sodelį, kaip taisyklė. Na, o klebonas, gretima, taip sakant, kleboninė, gretimas namas, pasikviečia karininkus, pavaišina pietumis, duoda samagoną išgerti, pasikalba ir taip pat, o aš patarnaudavau mišioms, reiškia, tenai bendravom vartamai, ir aš toj pasikvietis mane, reiškia, bėg, tenai pasakyk, kad siautimas šiandien čia vyks, tam žodė. Nu, o šitai prasidėjo maždaug viskas. O vėliau, augant, nu ką, reiškia, atsišaukimo platinimas, klijavimas, reiškia, ten, tiesiog ant stribinyčios durų užkliuoja, tai vat įdomu pačiam, reiškia, kad na ir panašiai. Nu, reiškia, 17 metų buvau, gavau labai, sakyčiau, nu, nustebintas buvau. Mokykloje, kadangi tenai tuose vietovėse partizaninis judėjimas buvo toks gan, taip sakant, išvystytas, aštrus, o sovietinė valdžia nesnaudė, vis tik tai stengėsi sovietizuoti visuomenę. Va, mokykloje nebuvo nei pionierių, nei komjaunuolių. Va, tai mokyklos visi pedagogai tos mokyklos palaikė kontaktus su partizanais ir, nu, taip jau palaikė dvasę lietuvišką ir vaikų tarpę, ir tarpusavyje. Na ir sužinojo, kad ruošiamasi atkelti
vieną naują aršų komjaunuolį pedagogą, kuris čia turėtų kurti visą tą pionierių komjaunimo organizacijas. Nu, pasišnekėjo tenai tarpusavį, nutarė ir staiga, reiškia, rinktinės partizano vadas, reiškia, man sako, reiškia, prašyk pareiškimą. Sakau, čia dabar, kas mane priims, va, viskas sako, reiškia, aišku, įstos į komjaunimą, reiškia, ir tapsi dirb pionierių vadovų ir organizuosi komjaunimo organizaciją čia. Va, taip nutarė, reiškia, mokytojai, taip nutarė, reiškia, partizanai, kad neįsileisti pašalinio, kad aš užimčiau tą vietą. Nu ką, įsakymas ir įsakymas, parašiau pareiškimą, kadangi tenai matyt turėjo savų žmonių ir aukštesnės instancijos ir be jokių problemų buvau priimtas į komjaunuolius ir įdarbintas ir pionierių vadovų. Sukūriau ir tą pionierišką organizaciją, įkūriau iš 5 žmonių komjaunimo organizaciją. 4 iš jų sėdame už antitarybinį veiklą. Na tai va, tokie juokingi, bet dabar juokas ima, o tuo laikotarpiu buvo siaubas. Mokinuką, kuris jau, taip sakant, komjaunuoliško amžiaus, su kokiu nors atstovu iš aukščiau komjaunimo, reiškia, pasikviečiame į atskirą pokalbį. Na ir stokiu komjaunuolius. Nenoriu, sako. Kodėl nenori? Gal banditai neleidžia, gal tėvai neleidžia, gal kas nors tenai taip toliau, reiškia. Va, vaikas žino, kad jeigu jisai pasakys, nu ką, tėvai ištrimti bus arba reštoti tenai, arba panašiai, negali pasakyti, o mes, kaip vantos lapas, prikibę tardame vienu žodžiu. Nu, kodėl tu nenori paaiškinti vaikas, nesugeba, kad čia man tai, ar ideologija, ar ką. Ką mes išmanome vaikai apie ideologijas. Va. Būdavo palūžta, kuris nors, taip sakant, nu, parašo pareiškimą. Jau tą pačią naktį, ateina partizanai pas tėvus, sako, girdėjome, tavo vaikas, reiškia, komjaunuolius žada rašytis, nurodžia, ta, ar gerai apsigalvojo. Ant rytojaus vaikas atbėgęs, aš persigalvojau, atiduokit man pareiškimą. Ir vėl, tai kodėl tu, gal banditai, gal, nurodžia. Ir taip iki ašarų privesdavo mane vieną, tai va, dabar juokinga visą tai, o tada buvo labai, labai sunkus laikai, daugam sunkus. Nemalonu buvo šitokius žaidimus žaisti man iš savo pusės, bet iš kitos pusės tokia kova, be gudravimų, be sukčiavimų, be, nekur ten veisi ir va, šitaip darydavo. Na, nu vienu žodžiu. Kaip toliau sekėsi tavo mokykloje, kaip su tavo komjaunuoliu sekėsi būti ir kaip jūs areštavo? Už ką areštavo? Už ką areštavo? Kadangi teko man žaisti tą tokį dvigubą žaidimą. Turėjau savo pavaldume, taip sakant, grupę jaunų vyrukų, tokių pat kaip ir aš. Buvome ginkluoti, talkindavome partizanams kai kuriuose partizaninėse operacijose. Vienas tokios, taip sakant, užduoties, vykdant vieną užduotį, man teko susidurti su
ginkluotų priešų, nuo mano rankos žuvo vienas policijos, milicijos darbuotojas. Va, būtent už tai buvo nuteistas sušaudyti, o suimtas, areštuotas buvau bendrai už tai, kad dalyvavau šitam pasipriešinime. Vienas partizanas, pakliuvęs į nelaisvę, apnuodytas. Nežinau, ar todėl, kad apnuodytas, ar todėl, kad palūžo gal, bet išdavė. Atskleidė viską, vienu žodžiu, papasakojo ir mūsų visa grupė buvome suimti. Paskui turbūt sekė tardymas. Prašau. Tardymas paskui buvo. Taip. 11 mėnesių vyko tardymas, paskui karinis tribunolas teisė. 6 mus. Va, na, ir... O gal galit pasakyti, kokiais būdais tardė? Kaip tardė? Kaip tardė? Aš gulėjau gipse Lukiškių kalėjimo ligoninėje. Tardytojai atvykdavo, atsineždavo stalą į tą kalėjimo ligoninės palatą, pasidėdavo, atsisėsdavo, na ir klausinėdavo. Lošt. Atitinkamai. Išlikėdavau ką nors. Paskui mane išėmė iš gipso, nusivežė į saugumą kalėjimą. Tenai jau į kabinetus kviesdavo tardymai. Na ir va, tokiu būdu. Kad būtų mušę, ne. Matyt, nebebuvo reikalo. O paskui jūs ištrėmė, o į kur? Visą nelaisvės laikotarpį praleidau Mordovijos autonominį respubliką. Maždaug tarp Maskvos ir Uralo randasi. Va, tai tenai buvo tokie spetslageriai policinių kalinių. Ir tenai pragyvenau. Iš viso 22 metus teko nelaisvėje prabūti. Iš jų 12 metų praleidau kameroje, o 10 metų taip vadinamai bendroj zonai, kada reikti, gali pasivaikščioti po lauką, po kiemą. Paleido mane, neatsėdėjus 25 metų, todėl, kad buvau jau pakankamai turbūt pagarsėjęs pasaulyje ir užsienis darė tam tikrą spaudimą. Iš užsienio pusės, o čia viduj labai labai daug pastangų dėjo, kad būčiau paleistas. Tai buvo toks, turbūt girdėta pavardė, akademikas Sacharovas Maskvoj. Vat, tai užakinė pažintis su juo užsimėsgi man, va, tai bendravome paslapčiom laiškais. Na, ir jisai labai labai stengėsi. Tai va, iš pradžių čekistai pasiūlė man rašyti malonės prašymą. Sako, elgiesi gerai, o aš iš tiesų niekada nechuliganavodavau, niekada nesikeikdavau. Nu, mandagus, tvarkingas, taip toliau, reiškia. Tai va, sako, gerai ir jis, paleisime, jeigu parašys malonės prašymą. Nu, gerai, sakau, duok lapą popieriaus, parašysiu toj. Nu, tai ne, sako, neskubėk, reiškia, apgalvok gerai viską. Nu, sakau, ką čia galvoti. Aš žiūrėjau, metai prie laiko, rašau pareiškimą lagerio viršininkui, prašau išduoti man autkojus, jau susidėvėjo, laikas pasibaigė jiems. Va. Nu, tai lygiai taip pat ir čia, sakau, parašysiu, kad prašau mane paleisti.
va. Ne, taip sako, nieko nebus. Reikia prisipažinti, kad nusikaltas, gailėtis, pasižadėti, nebenusidėti, lygiai taip pat, kaip ir mūsų atgailos sakramentas. Jis sako, atsiprašau, aš nieko nesu nusidėjęs. Tai ir pasižadėti, sakau, aš nieko negaliu, jeigu sovietinė valdžia taps žmoniška, tai aš su jie tikrai nesigrumsiu, negaliausiu, bet jeigu jį ir toliau chuliganavos ir darys šunybės, tai nori, nenori, jeigu būdamas turi priešinti, tai va, nu, nesusitarėme, sako, šitaip nieko nebus. Praėjus neilgam laikui pasiūlė, nu, vis dėlto rašyk tą vieną sakinį. Va, sakau, man jau įrodyti, kad nieko nebus, jau neberašysiu, ne to sakinio, nes kokia čia prasmė rašyti, jeigu įtikinuoti mane, kad nepaleisit vis vieną. Va. Apie 3 mėnesius turbūt taip jau labai intensyviai kalbino, prašė, maldavo, kad parašyčiau, atsisakiau, tada užsėdo ant sprando mano mamai, gyvenančiai Klaipėdoje. Ir ji parašė labai trumpą malonės prašymą, kad mano sūnus, besveikautas, sėdė jau labai senai, va, prašau jį paleisti. Va. Tarybiniai įstatymai buvo tokie, kad jeigu kas nors prašo kalinį paleisti, bet jeigu pats kalinys irgi neparašo prašymo, malonės prašymo, tai nesvarstama iš viso. Mano atvejis gavosi išimtinas. Mano prašymo nebuvo, pagal mamos prašymą Maskvos prezidiumas mane nei iš jo, nei iš to, vieną dieną reiškia eina prižiūrėtis, sako, su daiktais einam paleistas esi. Taigi, jums reikėjo grįžti po 22 metų į visuomenę, tą, kuri, nu, iš kalėjimo. Kaip vyko tas procesas, kaip čia jūs reikėjo naujai kažkaip prisitaikyti, ar ne? Nu, irgi savotiškai galima sakyti visokių anekdotų pilna. Jau vien tik važiuojant į namus su lagerio rūbais, keretiniais batais, batinketa, taip toliau. Buvo vasario mėnuo ankstyvas pati pradžia, žiema. Maskvoj reikia pervažiuoti į kitą tenai stotį, traukinį važiavau, reiškia, į kitą stotį pervažiuoti, tenai kompastiruoti bilietą išduotą lageryje. Nu tai su taksi pervažiavęs į kitą tą stotį, čia reiškia vakarų, dairausi, nu, du, kaip čia juos pavadinti, nežinau, reiškia, patruliai. Ne milicija, o būtent NKVD, vieną žodį, pamatė, kad čia toks įtartinas prie dokumentus. Nu, tai parodžiau savo dokumentus, o, sako, negi tiek ir atsėdėjai 22 metus, nu taip, va. Tai kas čia dabar, kaip, už ką, va. Vienas iš tų, reiškia, NKVD-istų toks jau pagyvenęs dėdukas, kitas jaunesnis, nu tai, trumpai drūtai papasakojau, reiškia, kad sakau, nu, tai matai, ten pas mus, sakau, buvo kovas ilgus, o, žinau, reiškia, ten, tai va, aha. Tai sakau, padėkit man, aš dabar sakau, nežinau, kur čia reikia man su tuo bilietu eiti, kompastiruoti, taip toliau. O, gerai, žodžiu, o ten nusiveda į tokią salę, keletas kasų, viena iš kasų, visur eilės žmonių, viena kasa. Didvyriams Sovietų Sąjungos. Stovė tik 9 žmonės, stovė eilutėje prie kasos, reiškia. Tas dėdukas, einam čia, praeina visų šitų 9. Pasiprašome, ypatingas atvejis. Ir dailės pakešo mano bilietą kompasiruoti, kaip Tarybų Sąjungos didvyriai. Nu ką, parvažiavau į namus, prasidėjo vėl grumtynės su čekistais,
nenorėjau registruoti, teko grumtis. Va, ir taip toliau. Na ir važiuodamas iš lagerių buvau, kaip nekeista, bet labai rimtai nusiminęs. Gyvendamas lageryje gaudavau iš Eucharistijos bičiulių labai daug sveikinimų, padėkos raštelius, šventėmis visokio tenai reiškia. Padėka už auką, padėka už tai, ta vienu žodžiu. Nu, jaučiau, kad mano buvimas lageryje kažkam tai drumščia čia, Lietuvoje, sąžinės, protus ir bent jau tuo aš esu dar šiek tiek naudingas. Staiga mane paleidžia, nebaigus bausmės. Žinau, kad užsiimti ko nors tikrai negalėsiu, nes čekistai dirbs ant kulnų ir jeigu su ko susijungsiu, tai tik tai uodegą prisiūsiu žmonėms, trukdysiu. Be to, labai rimtas pagrindas manim nebepasitikėti. Vienu žodžiu, kaip čia dabar? Tai kodėl tave ėmė ir paleido. Na bet, grįžus į Lietuvą, kadangi lageriuose teko gan ilgai, nu, artimai draugauti su monsinjoru Spalinsku, su eilė kitų kunigų iš Lietuvos sėdinčių, taip toliau, reiškia, va, tai jiems nepasirodžiau nepatikimas, tai toj pat sugrįžus man į Lietuvą, kunigas Svarinskas klebonaras tada veduklėje suorganizavo labai iškilmingą tokį sutikimą, pagerbimą sugrįžusiam va, į Lietuvą. Kai kurie tenai, nu, jaunimas pagrindai, tavo mamytė tenai buvo nukentėjo. Ir tai, kad buvo išsavikas ir... Nes saugumas, be abejo, be matant sužinojo visą tai ir paskui kabinėjosi. Va. Nu, be to, Svarinskas tenai tris dienas mane po Lietuvą važinėjo, supažindino su visais, taip sakant, kronikos leidėjais, paskos ir taip toliau reiškia. Ir tokiu būdu vėl staiga atsidūriau kovotojų gretose. Nu, tai buvo labai ir malonu, ir gera, ir taip toliau. Va. Sadūnaitė tuo laiku buvo ištremta jau iš lagerio į tremtį, į Sibirą. Va. Paprašė manęs vienuolės, kad padėčiau vieną iš sesių, nu, važiuoti aplankyti Sadūnaitę. Nu, kadangi aš ten maždaug orientuojuosi geriau negu kas vien šituose dalykuose. Nu, gerai, norisi ne tik tai šiaip savo nuvažiuoti, bet ir kažką tai nuvežti, ką nors gero. Iš Maskvos vienas disidentas, aktyvus veikėjas iš Sakarovo kompanijos, irgi tuo laiku buvo išvežtas į Sibirą. Jo brolis iš Maskvos važiavo jį aplankyti, tai jį traukinį primušė, išmetė iš traukinio primuštą tą brolį ir tokiu būdu jis iki savo brolio nedavažiavo. Na, kadangi aš žinojau, kad čekistai labai nori žmogui padaryti ką nors tokio, ko jis labiausiai nemėgsta. Va. Tai būdamas sukčius, nuo vaikystės įpratęs veidmainiauti, dviveidžiauti, taip toliau. Ir čia, per tokius žmonės, kurie įsitikinęs buvo, kad jie palaiko kontaktus su KGB, kad jie skundžia, taip toliau, paleidau tokią gandą, kad va, jau trys mėnesiai Vatikanas, Laisvės radijas, kažkodėl nebegirdžiu, kad apie mane šnekėtų. Va, jau man taip nebeįdomu gyventi. Važiuosiu pas Sadūnaitę, va, tai pakeliui mane kur nors čekistai prilups turbūt, reiškia, tai tada vėl apie mane visas pasaulis kalbės.
Na ir, reiškia, bet nebūdamas įsitikinęs, kad vis dėlto neprimuš, o čia dar tai bandymas, kad o gal kartais praeis, taigi, bet nuvežti, ką nors noris, reiškia, kronikos tam ir kitų, reiškia, leidinėlių, vežti su savim pavojinga, nu tai supakavau siuntinį savo vardo į tenais, vienu žodžiu. Mano pavardė tenai vietiniam Sibiro pašte negirdėta, be abejo nežinoma, reiškia, siuntinys iki pareikalavimo, va, na ir viskas. Šitokie visokie gudravimai, savotiškai ir įdomus ir naudingi turbūt buvo mums. Ir galbūt todėl, kad taip aktyviai dalyvavau vis dėlto ir grįžęs iš lagerių, tai kai prasidėjo sąjūdis, mano darbovietėje irgi, reiškia, pasiūlė man, nu, ten buvo kuriama ta sąjūdžio grupė, taip toliau, reiškia, pasiūlė, reiškia, nu, rašykisi sąjūdį. O sąjūdis tada buvo perestroika Garbačiovui lemti, persitvarkymo sąjūdis. Nu, tai sakau, kad klausykit vieną žodžią. Garbačiovas siūlo pirmiausia atgaivinti ekonomiką, paskui užsiimsim socialinėmis problemomis, o paskui jau ir kultūrinėmis, sakau, tai man atrodo, čia namų statymas nuo stogo. Kol mes esame girtuokliai, tinginiai ir sukčiai ir veidmainiai, tol mes ekonomikos niekaip neatgaivinsim. Reikėtų priešingai pradėti, reiškia, nuo dvasinių dalykų. Todėl sakau, man sąjūdis, ne. O mums reikia visokių. Ir mane ir rašo pačiu pirmu numeriu, dar pavėdėjo. Jisai dėčia sąrašo. Kur dirbate? Gerai, taigi, o pas mane namus, va, atėjo Patackas, atėjo dar tenai visa grupelė žmonių, reiškia, sako, o tai įdomu, reiškia, tavo nuomonė. Ką mums daryti, ar tą sąjūdį jungtis, ar ne? Nu, tai sakau, reikia visur bandyti, mano manimą. A gal ką nors išpešim. Na ir va, tokiu būdu įsijungėme į tą sąjūdį ir ačiū Dievui iš persitvarkymo sąjūdžių. Sąjūdis gan greitai tapo atgimimo sąjūdžių. Ir kadangi buvau toks akiplėša, tai iš visų partizanų vienintelis patekau į aukščiausią tarybą, niekas daugiau iš partizanų net nebandė pretenduoti, taip sakant. Nu, aš irgi nebandžiau pretenduoti, bet mane per prievartą kauniečiai ėmė ir įkišo tada. Va, ir tokiu būdu visa mano kova, visa mano veikla, visas mano tas gyvenimas, kančios, vargai ir taip toliau, buvo vainikuoti mano parašu po nepriklausomybės aktų. Tai aš labai laimingas. Labai laimingas. Ir būtent taip atsitiko. Nežiūrint to, kad Lietuva dabar tos visus signatarus keikė susigirdami, aš vis viena nesijaučiu nusikaltęs ir žinau, kad tik tai taip reikėjo ir taip, ačiū Dievui, kad įvyko. Pasimokinti galima ne tik iš lietuvių kovos, bet ir iš daug ko. Tačiau pagrindinė problema turbūt tame, kad žmonės, kaip taisyklė, tik iš savo nuosavų klaidų mokinasi, o iš kaimyno klaidų, iš svetimo klaidų, stengiasi jų nematyti arba nesimokinti. Nu, o lietuviai, tarp kitko, juk nieko naujo ir neišrado. Indai išsilaisvinimo kovą vedė neprievartiniu tokiu būdu. Lietuviai irgi maždaug tą patį pakartojo, tik tai savo situacijų į savai. Va, be abejo,
galėjome priminti, priminėme pasauliui, kad tas brutalumas, prievarta, vergovė niekur nevedė. Nebūna nei ilgamžiai, nei kam nors mėly. Ir todėl nereikėtų to užsiminti. Bet dėja, kaip matome, nelabai kas iš to tik pasimokino. Pragmatizmas, vat, galėjo pasaulis pasimokinti irgi solidarumo. Jeigu nebūtų buvę pas mus tokių žmonių solidarumo, koks buvo sąjūdžio laikotarpiu, irgi mes nieko nebūtume nuveikę. Jeigu būtų buvusios solidarios valstybės 20 amžiaus vidury, prieš antrąjį pasaulinį karą, juk Lietuva nebūtų praradusi nepriklausomybės. Ir daugelis, reiškia, dalykų nebūtų tokie buvę baisus, nebūtų atsitikę. Mums išsivaduoti irgi būtų buvę žymiai lengviau, paprasčiau ir greičiau, jeigu pasaulio tautos būtų mus palaikiusios. Dėja, priešingai trukdė. Mes, ruošdamiesi skelbti nepriklausomybę 90 metais, tikėjomės, kad pasaulis parems mus. Dėja, neparemė. Kaip taisyklė, teko dar ilgai laukti, o rėmė Gorbačiovą. Nors mūsų akimis žiūrint, akivaizdu buvo, kad jisai tik tai kvailioja. Ir ką bedarysiu, tas jam nesiseka. Tai va, manau, kad nepasimokino niekas. Ir tai yra natūralu, niekada niekas nesimokino.